Antros rungtynės, antrasis turas ir vėl Rusijos krepšininkam nedaug trūko, kad būtų pavykę apsiginti nuo šios graikų atakos. Atakai lieka jau tik 7 sekundės. Pavyko dabar pelnyti 2 taškus 11 linti varžovų persvarą. 7 numeris. Jaka Lakovičius. Atėnų sporto olimpiniame komplekse. Tikrai galvojau, kad žiūrovų Graikijoje bus kur kas daugiau pražanga. Robertas Koldenas vadovauja savo rinktinę. Ir nepaisant to, Rusijos krepšininkam nepavyko sėkmingai pasirinkti. Sergejus Panovas, kuris reikalui esant gali nubausti už netidumą varžovus gynyboje, pasiūsdamas 3-taškį metimą į varžovų krepšį. 2 taškus pelno Graikijos komandos. Ir tuo pačiu, aktyviai žaisdamas po varžovų krepšių, Savrasenko atriša ranką savo komandos draugams. Jie gali jaustis kur kas laisviau, kam pražanga 2 taškai įskaitami. Ir pražangų pelnyti 3 taškus. Dmitris Papanikolau buvo ką tik tai mūsų ekranuose. Ir šioje atkarpoje Graikijos krepšininkam sėkmė, fortūna šypsosi. Sužaista trečiajame kelinyje greitai bus 5 minutės. Koks sunkus metimas. Ir paskaičiausia, kad jisai taiklus, pasiekia tikslą. Rezga ataka, atakai lieka jau tik 7 sekundės. Papalukas atmeta kamuolį komandos draugui. 3 sekundės be buvo likusios atakui. Nesėkmingas rusų metimas ir nespėja grįžti į gynybą. 2 Graikijos krepšininkai prieš likusi gynyboje. Holdenui pelnyti 2 taškų. Davidas Vanterpulas to pasirodė aikštelėje. Sėdas jisai ant keičiamų žaidėjų solelio, tuo tarpu Graikijos krepšininkai atakuoja iš 3 taško ir atimo linijos. Tad skaityti tik tai 2 taškai, lieka 2 minutės ir 5 sekundės iki 3-o kėlinio pabaigos. 2 taškais pirmauja Atėnų Panathinaikos ir niekas nebesustabdė. 70-65 Maskvos centrinis armijos sporto klubas vėl atrodytų taip nežymiai ir gal net lengvai įgyja 5 taškų persvarą, tačiau žinoma, tai yra apgaulingas įspūdis. Ir Graikijos krepšinio sirgaliai pasistengs sukelti tokį triukšmą, kad Maskvos centrinis armijos sporto klubas pasijūstų atvykęs į pragarą. Atakuoja Graikai ir pataiko 2-3 taškį metimą iš eilės. Štai ką reiškia. Graikai stengiasi, kad kamuolys judėtų greitai. Atakai lieka 5 sekundės, 4. Ir nedaug trūko, kad Teodoras Papalukas būtų perėmęs kamuolį, skaudžiau nebūna. Ir stengiasi pažaisti laisvai. Netgi atsikovojo kamuolį po nesėkmingo metimo. Panašu, kad rusam nepavyks. Arenoje rungtyniaujantis graikai turėtų baudas mesti šią akimirką be klaidų. Pataiko pirmąjį baudos metimą, tuo labiau kas meta. Vasilis Panu dieną įmetęs jau 27 taškus. Ir 28 taškas. Keitimas leidžia dabar atsipūsti šio susitikimo didvyriui Želko Obradovičius.